Na kągi, kaip visi, su jumis sveikinas ir Lašmiškutis ir šį epizodą parodysiu jum aktyvų spotuką, kur gali labai lengvai pasikelti procentus ant spin phishingo. Tai jeigu galbūt kas nors neturi dvoblerių ir taip toliau, norit atsirakint kokią nors galbūt top water maslą, tai aš tai bus spotukas jum. Ir šiaip tas spotas yra labai paprastas, galima skaičia nebus spotas, o maslai visą darbą, kurie padaro. Jo, pelkiauju, šiandieną kori leikžymė LP 16 lygio. Gaudau su trim iškeriam, su kriukės, visos su kriukės, kai matot. Jo, jas atsirakina, atinant žodžiu, iš karto. Tai va, spinner bait automatiškai būna atsirakinę, tik pradėjau žaisti žaidimą. Jau tikrai visi turities. Tai dedam mažą masaliuką, ką galiu pasakyti, ir iš karto metam ir viskas. Galima sakyti, visas tas dalykas ir yra, ant sukriukų velkiaujam, žiūrėkite, 6 minutės turim 13 žuvų. Pasigauna ir chatmarkį, ir va, kiršlio chatmarkį ir pagal vien 6 kg, į tėvą įsitraukų 2 kg. Tai tikrai visai neblogai veikia, pats anult akaunto kėliau procentus, čia va, irgi su sukriukiam, iki 100-150 žuvų pasigauna per valandą. Tai va, lyg trautas va chatmarkeris, kvimas mato tikrai neblogas, vienas po kito įma, tik tai va, su silverio. Atžvelgiu nėra labai gerai, bet nu, vis tiek procentų pakelt norit. Tai va. Šiaip pavadėliai, dabar taip toliau va, setupai, viskas, lurik sistemą naudosi, pavadėlis 19 kg. Kori nenaudoki daugiau negu 22 kilų pavadėlis, tuom 2 kilų jau skaičių yra maksas. Aš 19 gaudau ir nėra labai skirtumo, kokias sukriukas dėsit, bet bent jau kurias paturiu, tai būtų Zeiman Spiker. Va šitos yra patys šios geriausios Zeiman Spiker sukriukas. Vilkiamui kuori, bent jau kibimą, jeigu norit gerą turėt, taipogi dar aikylo su kuriu, kas visai neblogai veikia. Tai va, turiu visas tris užsidėjęs spiker ir kol kas kimba viena po kito žuvis. Tai labai neblogai. Tai va, štai, galim užsimest vėl. Štai štokas su kriukės, kabliukai, čia S4, čia matyti sukeitas kažkada ant pirmos, antros, taip toliau, dar galėsiu ir pasižiūrėt, va, biškį didesnę žuvį turim. Va, elektrautas, čia markeris, gerai. Va, 4,2 kg. Nu va, pastaiko biškį didesnių žuvų, aišku. Dėl žuvų dydis, galima sakyti, per didesnį žuvis didesnis šansas, kad yra procentas bus. Aišku, nes ten būna, aišku, skirtingai tipo, bet dažniausiai būna, va, trofejų kokį pagaunat, puk, gaunat procentą, kartais nepagaunat, negaunat, tada mažesnė žuvis duoda, didesnė duoda, šiaip. Geriausias dalykas, svarbiausias, kas yra, tai yra kibimas pats. To žuvies, kuo geresnis kibimas, to yra didesnis šansas, kad tą procentą gausi, nes kuo daugiau žuvies, nu, tai kaip ir savaime aišku, kad daugiau šansų procentą pagauti. Tai va, šitokie va pavadėliai, viskas galit kaulyti ir su spudnikais, sabrem, bent jau aš anonto kanto taip pat dariau. Turiu ir core chart trofejų įsitraukęs irgi ant sabres, man rodos, ar spudniko, man rodos, gal spudniko, kur trofejai ne. Ta core char, aišku, čia buvo biški seniau, trofejas buvo 15 kg, ne 22 kaip dabar, buvo vien labiau pasiūtę negu buvo, bet vis tiek. Tai va, o dėl velkiavimo, ką galiu pasakyti, tiesiog gaudau, kur yra duobės, nėra labai skirtumo, kur plauksit, aš tiesiog per duobę žiūriu, kad plaukti ir viskas, va. Pradėjau nuo štai čia va, perplaukau štai šitą va duobę, štai taip va, pravariau va čia va, apsukau, va taip va. Dabar va, čia va dabar jau ir vėl apsisukau, kai matai. Ir esu vėl čia. Va, kibimas dar. Antros miškirės, čia visai nebogas kažkas, čia markeris bus. Geriausiai jo, elektrautas. 3,1 kg, neblogai. Čia tas eina nuo 1,8, 1,6, man rodos 1,8 bus, 1,8 tikriausiai. Trofejus yra 10 kg, butegas man rodos 15 kg. Taipogi va, pagrindinė žuvis, ką pagausi, čia tai bus vendacija, 7 trout, ide, pasitaiko, lake troutai, arctic charai, nu ir kartais prašaus, kas rainbow troutas, core charas, tai va, čia tokie bonusiukai būna, nu ešeriai va, ešerius nepaminėjau irgi, pagrindinė žuvis, daug ešerių pasigauna, jau 3 turiu pagavęs, bet va, ešeriai labiau kimba štai čia va, ką pastebėjau, kad čia nelabai jau ima ešeriai, dar iki šiol nepagau nei vieną, trupusiai. Va, kibimas vėl, vėl čia markeris, elektrautas, gerai, nu, 3,9 kg, galim užsimest, bam, nu, visai neblogai, oras šiaip,
Ką galiu pasakyti, bent jau jeigu gaudo susikriuką, tai nėra labai skirtumo, tik tai, nu, žinot, jeigu saulėta būna, apsiniaukia pavyzdžiui, va, kaip blogas oras, žuvį tai yra geras oras ir tada geriau kimba didesnė žuvis, didesnis šansas trofėjų pagauti, taip toliau, trofėjų laikas nes būna, tai va, kaip blogesnis oras, kad ir ant susikriukas gautis, bet daugiau čia atmarkių, tai tu pasakys ir šiaip didesnė žuvis aplamai. O va, saulėtas oras, kaip dabar, daugiau pasitaikys jis mažesnės žuvies, arba, va, tokie šeriukai visokie ir taip toliau. Bet kol kas, tikrai visai neblogai, sakyčiau, kad ir šiltą dieną kimba. Nu, 10 minučių, 20 žuvų, nežinau, kas čia gali būti blogai. Šiaip kabliukai pas mane ant šitos, man rodos, vienintelės ir yra pakeisti, čia jau seniau keitės, tiesiog belen kokią sukrę užsidėjau ir viskas. Tai patarčiau nekeist, S8 visa tikrai labai gerai sueis, nes mažesnis kablys didesnis šansas pagauti ir žuvę. Nu, mažesnis kablys jau čia savaime aišku, kad daugiau šansų, kad kažką įkirsit. Tai va, galės ir mažesnę žuvį paimti ir taip toliau. Tai dėl to patarčiau mažesnis pasilikti, jeigu norit procentus keltis. Aš an old account atsimenu gal 4 procentus iki voblerio, kur trūko man 4 per valandą maras ir dasikėliau juos. Tai labai paprasta palyginus, o voblerius nuo 35 atsirakinsit ant spinfishingo, kaip matot. Ir šiaip tikrai labai neblogas masaliukas aplamai. Pasitaiko kartais ir upėtakų, bet upėtai, ką galiu pasakyti, va toj pusėj labiau pasigauna. Nežinau, aš tiesiog patem visą jų pagaunu praplaukdamas, nu, ne visą, bet dažniausiai pasitaiko ten. Ir buvo atsimenu spotas netgi upėtakiam, kuori. Irgi toj pusėje atsimenu, ant poperio, ant spikerio. Aš tą mėlyną spikerį labai mėgstu upėtakį, ką galiu pasakyti. Labai labai daug esu aš jų pagavęs ant jų. Labai daug. Ir dabar va. Rekorduose matau 2,5. Didžiausias upėtakis kol kas pagautas yra vienas ant Funky Dip Mino. O. Na jo, įdomus šį masalus, va šitos va du nematys, kad naudotų korį. Ant poperio pagrindinis masalas upėtakiam yra. Jeigu būtent juos gaudot arba sukrė. Tai va, nu, 12 minučių, 23 žuvis, sakyčiau, tikrai neblogai, bet dar žuvį turiu ant antros miškerės. Štai, greitai išsitrauksim. Galėsim nuėti ir parduot, pasižiūrėsim, kiek čia bus to silverą, taip toliau, man vėl žuvis. Vėl penktą žuvį partraukiu. Nu va, visai neblogai. Štai, antros miškerės yra. Ir čia ką galiu paskytas, tai velkiavimas korį su sukriukiamis, tai yra visada aktyvus. Kad apie gaudės esu, bent žodžiu, visiškai vis tokimą. Nu, sukriukai yra mažas masaliukas ir visa žuvizijos, nu žodžiu, visa įvairovė ima jas. Aišku, tas yra tikrai gerai. Patarčiau ir jum pasibandyti, kodėlgi ne. Man tai žiauriai patinka čia, kartais pagaudyt būna. Nu, aišku, ne main account'o, alto, kaip ten biškiu susilpnesnėm rytėm. Kaip ten kokių 5 kilų pėtakis prasoka, taip toliau. Ar jeigu va jau rakštinį, kaip bonusą kokį arba kur čia reikali ypač. Įdomu. Tai va, šiaip, neblogai. Tikrai sakyčiau, kibimas visą dieną yra, ryte, vakare, naktį jau nurimsta, o paskui va vėl ateina rytas, diena, vakaras vėl ima. Tai va, naktį jau gali ateit kokių vėgėliukų, sakyčiau, gaudyti, aišku, ant sukriukių vendacijas kikimba. Naktis yra, galima sakyti, pagrindinis laikas trofeinių vendacijų. Tai galit pasibandyti ir galbūt trofeijų vendacijas pasigautumėt ant sukrės. Tai kodėlgi ne, va, žiūrėk, lyg trautas, 1,6 kg. Kibimas ant antros, pam. O, biškai didesnė žuvis. Bet irgi čia markeris, lyg trautas, taipogi. 3,5 kg, gerai. O, simetam. Štai. Tai va, man žodžiu, dar biškai pažvėjosiu, dar velkiausiu iki spono. Ir eisim parduot žuvį, pažiūrėsim, kiek čia bus asilvėra ir taip toliau. Nu va, baigiam žvėjimą, dar pagal kiršlį. Čia atmarketinė, 1-2 kg, visai neblogą tokį. Ir štai atplaukiu atgal. Tai va, einam parduosim žuvį, parodysiu, kiek čia visko uždirb galima. Tai va, kafe dar galim greit pasičekint. Kiršlys, 30 silverai jau yra, neblogai. Gerai, greit bėgam iki fišmarketo, galim pasėti meškerą, kad greičiau bėgčiau. Nu va, ir greit varom, pasižiūrėsim. Tai va, per 17 minučių išdirbau 9 silverą plus kafe, taip išeina 120 silverą per 17 minučių. Susikrūkiam plus keliat procentus, tai skaičiau tikrai yra visai neblogai. Man tikrai tinka taip. Ypač jeigu va, nulto kokią gaudžiau, tai atsimenu ir silverą, taip užsidirbdau ir taip toliau.
Tai o taip, šitam video bus tiek, ačiū, kad žiūrėjot, nepamirškite spausti laikus, kramktuko ir susimatysim kitam epizode. Iš vyno ir iki.